vienas tragiškiausių įvykių Lietuvos istorijoje. 1941 metų žudynės Rainių miškelyje. Tai bene vienintelė tokia skaudi susidorojimo su žmonėmis baigtis, po kurios neliko nė vieno gyvo liudytojo. Naktį iš birželio 24 į 25 besitraukiantys sovietų kariai, talkinami vietinių kolaborantų, žiauriai nužudė 75 Telšių kalėjimo politinius kalinius. Tai paprasti žmonės – mokytojai, mokiniai, ūkininkai, amatininkai, tarnautojai, darbininkai iš Telšių, Plungės, Kretingos miestų, kurie buvo pasmerkti už nenorą paklusti okupantų jungui. 1940 metais Lietuvą okupavus sovietams Telšiuose buvo įsteigtas kalėjimas antisovietiškai nusiteikusiems žemaičiams. Jie buvo suiminėjami už esą priklausimą prieš valstybiniai partijai, už ginklų laikymą, antisovietinę agitaciją, Lietuvos tautinės vėliavos iškėlimą, antisovietinio atsišaukimo platinimą ar sovietinės valdžios šmeižimą. Šie suimtieji iš visuomenės nariai buvo kalinami iki pat žiauriųjų birželio įvykių, kada išvaryti iš kamerų ir sunkvežimiais išvežti į Rainių miškelį, kur buvo pasmerkti protu nesuvokiamai ir tragiškai žūčiai. Prasidėjus antrajai sovietiniai okupacijai Rainių miškelis iškirstas, o pradėta statyti koplyčia buvo nugriauta. Siekta, kad žmonės pamirštų baisiąją tragediją ir jos kaltininkus. Tačiau Rainių aukų kančios neišblėso žmonių atmintyje. Dažnai birželio mėnesio žudynių vietoje po nakties trumpam stovėdavo kryžiai, suplevėsuodavo nepriklausomos Lietuvos vėliavos. 1989 m. birželio 24 dieną įvyko pirmasis Rainių tragedijos minėjimas. Sutraukė žmonės iš visos Lietuvos. Po šventųjų mišių Telšių katedroje žmonių su žvakutėmis rankose jūra nukeliavo iki žudynių vietos. Po 2 metų šiai skaudžiai tragedijai atminti Rainių kaime pastatyta kančios koplyčia ir pasodintas atminties ąžuolynas. Koplyčios rūsyje įrengta ekspozicija, kurioje pasakojama apie šią skaudžią netektį. Joje vyrauja balta spalva, lubas ir sienas dengia Antano Kmieliausko freskos, kuriuose pavaizduoti Rainių kankiniai, Sibiro tremtiniai, partizanai ir visa tai persipina su Kristaus ir jo motinos kančia. Koplyčią puošia balto marmuro kryžius. Dar 3 mediniai kryžiai nudažyti tautinės vėliavos spalvomis stūkso pakeliui. Pastaruosius vietos žmonės nutašė ir pastatė čia netrukus po žudynių. Po karo striba juos paskandino Viešvėnų tvenkinyje. Neseniai nuleidus tvenkinio vandenį, kryžiai buvo rasti, nudažyti ir atstatyti. Net ir sunkus istoriniai tarpsniai bei įvykiai yra neatskiriama mūsų šalies gyvavimo dalis. Kančios persmelkti atminimo ženklai, ne tik dailūs ir iškilūs pastatai, menininkų darbai, bet ir didelė pagarba patiems šviesiausiems ir drąsiausias laisvės kovotojams alsuojantys simboliai, kurių nevalia užmiršti, o pagarbą žuvusiems išreiškime juos aplankydami.